Kągi, laba diena. Juda trečia serija mūsų video apie išmanius namus. Šiandien pabandysim pafilmuoti jums, kaip mes čia dirbam. Jau nemaža dalis darbų yra padarytų. Dabar pasiėmiau projektą, biškį pasidėjau, viską išstudijavau ir pasirašiau visus, nes kai dirbat labai yra svarbu pasirašyti savo ir pažymėti darbus, kurių dar nepadarė, nes jo projektas yra projektas, tu jį žiūri, bet kartais gali žiūrėti ir galvoti, aha, šitą pravedžiau, šitą nepravedžiau, tą pravedžiau. Tai aš skyriau kokį pusvalanduką, gal maksimum pusvalanduką, atsisėdau, išstudijavau visą projektą, iš tiesų norėjau vakar tai namie padaryti, bet namie nebuvo laiko, namie reikia ilsėtis, darbe dirbti. Tai darbe atėjau, pusvalanduką atsisėdau, viską išsiaiškinau, išnagrinėjau, surašiau 19 punktų. Eigoj galbūt kažkas dar dasidės, bet nedasidės, aš taip manau, nes jau daug maž viską gerai sudėliojau. Nu tai einam dabar iš eilės. Taip, mums dabar reikia ten į tą kampą nuvesti internetinį kabelį interneto stiprintuvui, nes šitoje vietoje jokių šviesolaidžių nieko nėra, pas mus čia lieka tik tai 5G. Tai geriausiai, kad jisai stovėtų pats priėmėjas kažkur ant stovo, nukreiptas bus į reikiamą pusę ir gaudys mums internetą. Tada viską įrašiau, kad būtų visi darbai eitų iš tos pusės ir link čia, link čia, link čia. Tai sekantis mano punktas yra ten terasos rozetės, paskui terasos jungiklis ir jau mes judam link čia. Taip pat ten bus akustinis kabelis. Visą tai surašiau ir dabar pradedam nuo internetinio kabelio. Draugai, manau, kad kas dirba su elektros instaliacija, tikrai nors kartą buvo susidūrę su tokia nemalonė situacija, kada įstatėte montažinę dėžutę į gipsą, o vėliau jūsų mechanizmas, rozetė arba jungiklis, o tiksliau jo rėmelis ten baladuojasi ir niekaip neeina jo gerai pritvirtinti. Tai yra todėl, kad gipso dėžutės jums visada reikia truputėlį įleisti į sieną. Daugumą iš jūsų žinau, kad daro tai su paprastu peiliuku. Bet tai yra ne visai patogu, ne visai greitai ir estetinis vaizdas po tokio įgilinimo lieka nekoks. Todėl norėčiau jums pristatyti gipso kartono drožtuką. Šitas drožtukas skirtas tam, kad įleisti gipso dėžutę giliau į pačią gipso kartono sieną. Tokio drožtuko pagalba jums nereikės vargti ir daryti įgilimą peiliukų ar kažko dar. Drožtukas turi 2 peiliukus, pastatytų tokiu kampu, kad vienas pjauna iš viršaus, kitas pjauna iš šono. Taip padarydamas briauną, į kurią gražiai ir atsistoja jūsų dėžutė. Šitie peiliukai yra keičiami. Surasti juos galite bet kurioje statybos prekių parduotuvėje. Todėl įrankis pasidaro ilgaamžiškas. Įsigyti šitą drožtuką galite mūsų elektroninėje parduotuvėje. Nuorodą į drožtuką paliksiu šitą video aprašyme. Dabar mano internetinis kabelis, vėliau kamerą čia atnešiu arčiau, internetinis kabelis pasikels čia ir eis per šitas sijas. Tai man iki šitos vietos reikia atmatuoti gofrą. Patraukiam viską iš po kojų. Atmatavom gofrą, ją pjaunam. Šiaip dirbant su gofrom, tai patogiausia, aišku, dirbti dviese, nes atmatuoti dar vienas gali, bet gaunasi, kad dabar pratraukti nėra labai patogu, nes man reikia čia pririšti, ten pririšti. Tai aš tikriausiai numesiu apačią, paprašysiu, kad Aurelijus man ten biškį pasufliruotų, patrauktų už kabelio. Dabar pririšam gofrą prie kabelio. Sutapai yra pakankamai paprasta, propjaunu visą laiką. Skersai propjauni, padarai tokį biškį prasiplatimą, mūsų vėlą prakišam. Kai yra daugiau erdvės, tai iš tiesų gali į gofras vienas tampyti kaip nefik dėlat, nes tai jį pririši čia, iš kitos pusės, kur nors ten prisiriši prie kokios nors konstrukcijos ir tiesiog už šitos vietos paėmė ir užtraukė. Bet reikia labai ilgo atstumo, nes turi būti visos gofros ilgis ir dar kabelio ilgis. Nu tai mes čia taip nedarysim, nes vietos čia pasivaikščioti nelabai daug yra. Aurelijų išvarėm į kiemą, jisai paėmė už vėlutės ir dabar traukė. O aš jam čia tiesiog gražiai
turiu padavinėti. O, matot, net iš tiesų tiesiog duokit, kad kabelis eitų gražiai į tą vamzdį ir jisai viskas išėjo. Atmatuok ten, žinai kiek, 15 metrų. Ja, nes iki stiprintuvo vietos, apytiksliai gaunasi apie 15 metrų per su visais perėjimais, paskui pakilimais. Ir dar turim visą laiką palikti atsargą, nes nepaliekus atsargos. Vėliau UTP kabelį lituoti dar stiprintuvų, nesąmonė. Geriau mes paliekam didesnį kabelį. Iš tiesų, kas irgi svarbu, jeigu darot lauko, tai geriausiai yra naudoti juodą kabelį. Mes naudojam baltą, bet pas mus viskas eis per vidų. Vienoje vietoje tiesiog išeis į lauką, tai čia tikimybė bus labai maža, kad ten kažkas jam nutik, bet jeigu ten eina jau didesnis atstumas per lauką, geriausiai yra naudoti juodą kabelį, nes jis yra visiems ten oro sąlygom ir visam kitam atsparus, tai nebus su jo jums jokių problemų. Tai va ką jums iš tolos tada norėjau parodyti, pabandyti. Toj vietoj pas mus bus pertverėliai, jis taip. Ir mums realiai, surasta, čia rastas šitas rastas, jisai lieka nepaslėptas nieko. Mums reikia kažkaip pakelti mūsų kabelius. Tai mes davesim čia, visą šitą paliekam, čia sukraunam. Šitoj vietoj sutvirtinam, kad nepabėgtų, užbetonuoja grindis, čia sudės profilį ir mes per šitą profilinį karkasą jau pakeliam, prasigrėžiam ir tarp šitų sijų, ar kaip jūs vadinasi, jau stogininkai turi žinot, tarp šitų dalykų, šitą vietą kažkur gręšimės, nuvedam viską į vieną pusę. Kito varianto čia niekaip nėra, nes visur rastas, kaip suprantate, neštrabosi, rastas turi likti, nes rastas čia pagrindinis akcentas, todėl ant jo, jeigu laidų irgi virš tinkinių būdų privedžiosi, kažin, ar čia labai gražu. Tai spėju, jūs nenorėtumėte tokią pas save. Gerai, tai mes dabar paruošim kabelį stiprintuvai, einam prie mūsų sąrašiuko ir pasižiūrėsim, ką mums ten reikia padaryti daugiau. Dabar vesime akustinį kabelį su buferiu. Su buferiu stovės toj vietoj, tai mums, o stiprintuvas stovės čia už mano nugaras. Tai mums reikia iki su buferiu nuvesti kabelį. Kabelį naudojam 2 ant 2,5 ir akustikoje lygiai tokia pati taisyklė galioja kaip ir elektrai. Kuo storesnis kabelis, to didesnis amperažas. Tiksliau, kuo didesnis amperažas ir storesnis kabelis, to mažesnis galios nuostolis. O akustika ypatingai, kuo mažesnis galios nuostolis, to geresnė garso kokybė. Nes jeigu paklosi ten kokį 0,5 kabeliuką su buferiai pas mus buvo 2 kW, ta prasme tiesiog kabelis pradės kaisti, garsas bus paskudnas, klausyti to bus neįmanoma ir tom pasibaigs visa akustinė sistema. Todėl mes naudojame storesnį kabelį. Iš tiesų su buferiui galima buvo net naudoti ir 4 kvadratų, bet visam namui ėmėm 2,5, atstumas ne per didžiausias, tai 2,5 užteks. Tai dabar mes į čia prakišam, viską iškišam, kiek mums reikia į tą pusę ir šitoje vietoje paliekam iš šitos vietos mūsų kabelio galą. Pratraukiam mūsų kabelį, paliekam atsargą, visą laiką geriau didesnę atsargą palikti. Dabar nuo šitos vietos iki šitos reikės užmauti gofrą. Tai pasiėmam gofrą mūsų. Iš tiesų suradau kažkoks gabaliukas, per trumpas, išmetam. Pasižiūrėk po mano rūbais ten ar nėra. Aurelijo, tu nežinai, kur akustinis kabelis? Matai, aš ateidaviau Nerijų, jisai jį pardavė kažkur. Aš tau jį padaviau, bet sakau, tikriausiai, kad atgal į mašiną ir padėjau. Taip, su buferiu kabeliuką pravedėm. Dabar mums dar šitoj vietoj kažkur ant tos balkės bus dar viena kolonėlė iš viršaus nukreipta, bet jau vidutinio ir aukšto dažnė. Tai iki ten irgi reikia kabeliuko. Kabeliukas, ką tik suradom, buvom pametę, bet suradom. Pasirodo nepametę, tiesiog iš mašinas nepasiėmė. Visą laiką, kai gofrą sukam, matuojam, visą laiką užlenkiam taip, kad nepabėgtų vėla, nes vėla čia gofros pagrindinis, svarbiausias elementas. Pamesi vėlą, 2 metrus prakiši, 3 metrus, galbūt 4, viskas. Aurelijau!
Neha, imk trauk už vėlas. Tai vėlgi, atmatavom gofrą, įtraukiam akustinį kabelį ir jį nuvedam iki šitos senelės, kur jūs dabar stovit. Tai va čia bus senelė ir kaip minėjau, per šitą senelę visi kabeliai pasikels. Tai šitą pusę pabaigiam. Dabar mums reikės čia atmatuoti kabelį 3 ant 2,5, kuris eis į terasą. Kad būtų terasos rozetės, terasos ten pajungimai, visokių rozečių terasoj apie 9 vienetus, man atrodo, kam tiek neįsivaizduoju, bet galit parašyti savo variantus, kam terasai reikalingos 9 rozetės. Ir už geriausią atsakymą, nežinau, padovanosim gal ką nors, padovanosim Eltės kepurę, kaip tik turi ateiti kitą savaitę. Trauk davai! Nesutepėm, tugi vazelino nepaėmė. Reikia ištraukti kokius 15 metrų. Čia saulės jėgainė, ne? Ne, čia terasos rozetės G9. Tai aš tau atsiųsiu visą sąrašą. Su kainom, su visko. 2, 3. 15 ten pastavė, neviniuok. Jį reikia dabar pro skylę pratraukti į apačią. Nu, 500 paklaida, kiek maždaug. Tai palauk, mes įrangas dar nepirkam. Kada įpirksim skydą ir įrangą, o ten bus pagrindinė. Tai įranga brangėjo, kabeliai tokie pat kaip ir to paprasto 220. Kaip tau pasakyt, ar tokia pati? Nes 220 kabelio pusantriuko daug daugiau avarijų negu šitame čia planu. Brangesnis tai? Tai brangesnis vis tiek gaunasi. Terasos rozetės. Kištukiniai lizdai, atsiprašau. Taip, terasos rozetę pravedėm. Klausyk, kondišą dar pamiršam, dar kondišasgi. Jo, tai kondišui mes nuvesim irgi 3 ant 2,5 iš skydo ir nuvesim dar KNX, nes iš tiesų čia dar Nerijus nelabai pats žino, bus kondišas, nebus, bet jeigu kažkada atsiras, tai geriausiai jį būtų irgi apjungti į bendrą sistemą į KNX, tai nuvesim, bet KNX jisai visas lygiai greičiai susijungia tarp visų, tai ten pofik jau į apačią yra nuvestas, ne vienas KNX, ten nuo ten pasiimsim. O nuo skydo dabar reikia mums prasivesti 3 ant 2,5, nu tai to ir užsiimsim. Taip, stiprintuvas yra, terasos rozetės yra, oro išmetimą dar reikia prasimesti. Taip, išsiaiškinom, pasakojau praeitame video, kad bus oro išmetimas, sujungtas su gartraukiu, paskui galvojam, kad padarysim į viršų, vėlgi atkalbėjo ten, užsakovo atkalbėjo santechnikai, pasakė, daryk į sieną, nekrušk savo galvos. Tai va dabar žinom, kur maždaug stovės variklis, tai kitos vietos irgi dabar reikia nuvesti maitinimą. Dabar tai galvoju maitinimą vesim turbūt gal arba pusantriuką, arba net iš vis 0,75. Nu, tam variklis stovės kokie 200-300 vatų, tai nereikia ten didelio galingumo. 2,5 kabelio. Šiaip šitam objektui, nu prieš tai buvo 200 metrų išnaudota, dabar dar 200. Tai bendroji sumoji 400 metrų išnaudota. Dar kažkiek išsinaudos, nu tai aš galvoju, kad iki 500 metrų 2,5 mes tilsim. Su pusantriuku ir tais visais apšvietimo kabeliais, nu tai čia jau kilometrai skaičiuosim, nes visi apšvietimai įsiskyda. Tai 2,5 pasibaigė nenaudosim, pusantriuko turim, tai vad galvoju, kokie čia, gal pusantriuką vis dėlto pravedam, nu tai einu matosiu gofrą. Taip, pas jūs čia buvo toksai tiesiog sujungimas, o pas mus iš tiesų pasibaigė jau penktadienis, praėjo išeiginios ir pirmadienis šiandien dirba. Šiandienos darbus pradėsim nuo to, kad į tokią gofrą mums reikės atsivesti čia iki laiptų 20 kabeliukų. Nes, kaip ir minėjau, bus gražus įjungimas, bet ne faktas, kad bus, nes šiandien atvažiavo laiptininkas ir sako, čia visiška nesąmonė, čia tai padaryti neįmanoma, laiptai ten kažkokie turi būti special, nes jų prie nieko prijungti negalima, rąstinis namas, jisai visas juda ir taip toliau. Tai jeigu kažkas iš mano sekėjų užsiima gal laiptais, tai parašyk man į privatą, gal sugalvosi kokią idėją, bet esmė tame, kad mums reikia tą padaryti
kiek tai nekainuotų. Ir Nerijus toksai paskui pasižiūrės, sakys, tu ką. Gerai, dabar matuojam gofrą nuo skydo. Gofrą naudosim 25, kad į ją kuo daugiau kabelių tilptų. Tai žiūrėsim, kiek čia į vieną tilptų. Jau matau, kažką mes čia prigrybavom. Gerai. Peiliuko man reikia. Kerepa. Dabar pabandysim, kiek pas mus vienu momentu galės užeiti kabelių į vieną gofrą. Realiai, kiek matau, 4 kabeliai užeis ir net 5 drąsiai. Tai mes ką padarysim dabar? Atmatuosim vieną papildomą kabelį iš karto. Ir svarbiausia, nes pas mus va čia daug, ta prasme, 4 buchtas, o realiai kiekvienam kabeliui turės būti savo paskirtis, todėl labai svarbu tos kabelius visus sunumeruoti, kad vėliau, kai jungsim, nereikėtų jų praskambinėti. Tai gerai, šitą matuojam. Žinau, ten kokius 3 metrus atmatok. Ir užrašyk ant jo vienetuką. Mums reikės jos prakišti ir tada palikti, iš tos pusės palikti vieną, nu, ta prasme, jos visus vienodai, vat, sunumeruotus. O prie laiptų tada šitą nuo buchtų matuosim. Ir tada, kad nes jie skirtingų ilgių šiaip turės likti. Ir ant buchtų surašyk. Ant šitos užrašyk 2, 3, 4, 5. Šitos kabelius, kai viniojam, truputį visą laiką vieną už kito darom, tada minkštas, toksai užėjimas gaunasi. Kaip analinis žaisliukas. Kai kišat į gofrą daug laidų, kabelių, tai labai yra svarbu, kad jie tarpusavį nesipintų. Nes kai jie pinasi, atsiranda tokie biški iškilimai ir pradeda strikti gofrą. Todėl labai svarbu yra gražiai jos padavinėti į gofrą. Nes matot, va, pavyzdžiui, pas mane dabar į kasytę persipinė ir jau į skylę tą nepraeina. Taip, į vieną gofrą mums suėjo 5 kabeliai, iki pakopų mums reikia 20 kabelių. Tai reiškia, mums dar 4 tokių gofrų reikės. Ir spėju, jau saulės elektriniai šitos gofros neužteks. Saulės panelės kabeliams. Nu, tai važiuosim pavalgyti, nuvažiuosim į Dogą gal, pasiimsim gofrus. Ir ten 3 metrus kokius užtrauk. Viskas. Pirma serija pakopų pravesta, tiksliau sukišta. Paskui dabar pamatuosim, kiek metrų ten reikia atsargos palikti ir tada šitus va visus atkirpsim, atmatuosim, nukirpsim ir ryšim iš tos pusės. Grindis visas sudėtas vamzdeliais ir dar plus prisidės mūsų vamzdeliai su kabeliais. Tai, nu, žiūrėsim, kaip čia bus. Bet, nu, ar tai rąstinis, ar tai karkasinis namas, nu, karkasinis gal biški paprasčiau, nes būna visą laiką didesnė sija, kaip jinai vadinasi. Ir ten galima kažkokius kabelius paslėpti. Čia pas mūsų vietos kabelio slėpimai išvis nėra. Tai atsakau, sukamės kaip galim. Štai parsivedėm kabelius laiptų apšvietimam. Kabelių išėjo pas mus labai nemažai. Kokias pintinės. Tai sakau, pravedėm. Dabar laiptų meistrams bus užduotis sugalvoti, kaip davesti tos kabelius iki kiekvienos pakopos. Aš jais tikiu, jie sugalvos tikrai. Taip, pajudėjome su laiptais, dabar pajudėjom jau ir su kolektorinė. Mūsų kolektorinė. Iš pradžių kažkodėl vamzdžiai buvo išvesti čia, dabar kolektorinė persivedė bus čianais. Ir, kaip minėjau prieš tai, į kolektorinę atvedėm 4 kabeliukus iš skydo ir atvedėm KNX-inį kabelį. Tai žiūrėsim, kaip darysim, arba darysim per aktuatorius tą įjungimą, išjungimą, arba darysim tiesiai KNX-inis sklendis. Tai kažkaip taip. Dabar pravedėm. Toje vietoje pas mus bus apšvietimas jau pakalime. Tai dabar pravesim tenais juodą kabeliuką 3,5.
Nu ir daugelis turbūt paklauso, kam naudoti juodą kabelį. Tai juodas kabelis, jisai specialiai skirtas lauko sąlygom, jisai nebijo visokių temperatūrų kitimų, jisai nebijo saulės spindulių, jisai nebijo dar daug visokių dalykų. Tai realiai pas mus tiesiog gaunasi, visas kabelis eina pro namą, bet vienoje vietoje jisai išeina į lauką ir jeigu toj vietoje, kur jisai išeina, čia apšvietimas bus pakalime. Pakalimas nebus apšiltintas, pakalime nebus kažkokios šilumos varžos, tai reiškia, kad jisai pakalime tai prikais, tai sušals, gali kondensuotis, gali stipriai kaisti, nes realiai, kai stogas prisikaitina, tai įsivaizduojat, kokia ten temperatūra gali būti. Tai tokiu atveju šitas kabelis juodas, jisai tų visų dalykų nebijo. Ir reiškia, kad jo ilgaamžiškumas didėja. Jeigu mes panaudotumėm baltą kabelį, dažnu atveju naudojam baltą kabelį, ten jeigu išlenda kažkiek iš sienos, ten metriuką, baltas kabelis, metriuką, pavojinga, nėra gerai, bet su mediniu namu kitaip. Su mediniu namu būtinai reikia laikytis visų standartų. Ir dabar gaunasi, kad šitas kabelis jau tarnaus. Nes jeigu padėtumėm baltą kabelį, kas žino, kas ten su juo nutiks po 10 metų. Aš nesakau, kad ten po metų jisai subirės, bet po 10 metų atsiras kažkoks mikro įtrūkimas. Sublogės varža izoliacijos. Atsiras srovės nuotykis, kur nors ant sienos, ant medinės konstrukcijos. Ta vieta kaip nekaip užsidegs. Medinis namas. Manau, nelabai geras variantas. Taip, žiūrim, ką mes turim toliau. Dabar šitoje vietoje, kur dabar stoviu, reikės prasigręžti. Prasigręšimės iš apačios į viršą. Čia atsivesim kabelį užuolaidų valdymo mėgamojo. Su užuolaidom ten man prieš mane yra svetainė, tai ten bus, iš pradžių galvojam, kad bus užuolaidos, bet dabar eigoje, kaip visada, viskas keičiasi, bus rolėtai. Tai aš taip galvoju, kad bus 4 vienetai kabelių, kad nebūtų pas mus kažkokių šleifų. Nors iš tiesų ten galima ir šleifais pasidaryti, dėl šito pagalvosim. Ir apšvietimą visą, tai apšvietimą vesim iš to kampo. Tai mes tą kampą jau užkrovėm, čia prie šito balkio, prie šito balkio viską irgi užkrovėm, bus mūsų kabeliukai laipto apšvietimui. Realiai pas mus liko paskutinis kampas, šitas kampas. Šitas kampas jisai čia apsisiuvinės, realiai ten bus gal spinta kažkokia, tai ten pasidarys specialiai kažkokia apsauga, kad paslėpti tos visus kabeliukus. Tai per šitą vietą mes dabar pakelsim. Iš pradžių jums sakiau, kad bus anoj pusėje visi pakelimai, bet sakau, laiku einant, čia atsiranda naujos idėjas, nauji būdai. Tai realiai į šitą kampą ateis visi kabeliai, svetainės per šitą nišą, mes matom jau svetainę. Tai per ten pasikels visi kabeliai, svetainės apšvietimo, ten bus užuolaidos visos, nuleidimas mūsų projektoriaus tos roleto. Tai dabar mums čia reikės sumai, man atrodo, 13 kabelių atvesti, visus iš skydo. Tai šito ir užsiimam. Aš dabar galvoju, ar mums gal užeitų į šitą kabelę po 2 kabeliukus nors. Reikia pabandyti. Čia šiaip 0,75 čia nemažai eis, tai 0,7 tikrai užeis. Ai, ne tikrai, tai tiksliau pusantriukas tikrai neužeis. 0,75 gal ir užeis. Nežinau, Nerijau, kaip tu čia užsibetonuosi. Aš jau pavargau čia. Tai matai, rekuperacijos yra šitie ploni tokie. Bet nepaslėptam tu čia rekuperacijos. Tai ir pajudėjom mes, kur mes pajudėjom. Pajudėjom mes su mūsų kampiniais laidais. Kaip matot, čia viskas valiojasi, aišku, čia tas pasikels ir išmesime į kitą pusę.
Dabar į kampą pas mus dar ateina solariniai kabeliai, ateina internetas, nes bus kamera, tai ne internetas, o tiesiog internetinis UTP kabelis. Ateis juodas dar kabeliukas pakalimui, apšvietimui ir ateina juodas apšvietimas ten toliau, pas mus bus terasa. Tai, apie solarinius kabelius. Tai, pas mus bus saulės elektrinė kažkada ant šito šlaito ir ant šito šlaito. Ant šito šlaito jūs nematot, bet ten bus šlaitas. Nes pas mus šita pusė pietinė ir šita pusė tokia daugiau rytinė. Tai realiai ant šitos pusės, geriausias variantas, ta pusė pilnai vakarinė, tai ant jos tikrai neapsimoka dėti saulės elektrinės. Ir va šita pusė, jinai irgi yra šiaurinė, tai kai jūs suprantat, vakarinė dar gal ir galima būtų sudėti, šiaurinė absoliučiai jokios prasmės nėra, nes saulė pakilo tik tai truputį, ten tamsu. Tai iš karto saulės elektriniai, gerai, kad pas mus yra specialistas, viską išaiškino, pasakė, kad saulės elektriniai mes dabar iš karto prasivesim kabelius ir prasivesim ne internetinį ir prasivesim iš karto žeminimo kabelį saulės elektriniam. Tai reiškia, kad mums nereikės palikinėti kažkokių gofrų tuščių ar dar kažko, mes išvesim iš karto kabelius, o vėliau tiesiog reikės jos tik tai pajungti į saulės panelę ir paleisti generuotis saulės elektrą. Nes išmanieji namai be saulės elektrinės, be efektyvumo, čia jau neišmanus namai. Taip, dabar atmatuosim mes terasos apšvietimą. Va, Irmantas matuoja gofrą. Aš atviniosiu kabeliuką. Aš tai čia taip įsivaizduoju, kad iš pradžių reikėjo prasivesti elektrą ir tik tai tada kloti šildomas grindis, nes mes... pas mane tik šiandien čia 17 000 žingsnių pirmyn atgal per šitos vamzdžius, tai... tikėkime, kad jie laikys, aišku, jos prieš betonavimą turės užpūsti orų, patikrinti, protestuoti. Bet jeigu kažkas taip darys, tai iš pradžių pravedat elektrą ir tada iš viršaus paklojat grindinį šildymą. Nes elektra eina pas mus visa su gofra 750 N, tai čia labai daug. Ir čia vaikščiok, nevaikščiok, nieko nenutiks. Ir bet kuriuo atveju santechnikai tiek daug nevaikščios, jeigu jie ten išvinios tik tai tas grindys. Plius kitas dalykas, kad mums labai daug kabelių čia reikėjo prakišti po tom grindim, tai reikėjo kiekvieną perėjimą po vamzdžių reikėjo prasikišti. Tai, sakau, daug visokių niuansų, kurios reikia įvertinti iš karto. Nerijus neįvertina. Išmoktas pamokas, sekantį, kai statysim, bus geriau. Gerai. Nerijus sekantį, sakė, statys, bet jau KNX bus ten išvis, ten su visko. KNX su Home Assistantu, su... kas ten dar yra, su kokiu nors Zigbee ir ten visas sistemas, kurias įmanoma, visas sudės. Taip, kas pas mus čia liko? Sąrašiukas. Liko pas mus, taip, šviestuvo stogo pakalime. Išvedėm, super. Dabar mes trauksim terasos apšvietimą. Opapa. Ir liks pas mus tik tai soliariniai kabeliai. Tai šitoj vietoj pas mus bus terasa. Kaip matot, šitas stogo kreigas, ar kaip jisai vadinasi, čia jau pas Žilvenų stogus reikia klausti. Šitoj vietoj gaunasi tokia kaip ir stogelės. Tai mums šitam, ten bus pakalimas, šitame pakalime bus šviestuvai. Tai vat mums su kitų šviestuvų reikės atsivesti kabelį. Tai kabelis mūsų, ten kur mes buvom dabar, išeis šitas kabelis iš šitos vietos ir čia mes per pakalimą jį nuvesim. Irgi įdėsim jį į gofrą ir gražiai nusives iki ten. Ir kaip ir minėjau, jisai išeis, kaip ir visi kiti apšvietimai, išeis į mūsų skydinę ir skydinė jisai pasijungs prie aktuatoriaus ir jam priskirsim mygtuką. Mygtukas tas bus prie išėjimo į lauką į terasą. Tai va tiek. Dabar stogas
stogas, bus čia mūsų saulės panelės. Einam papasakosiu apie kabelius. Nu, kaip ir prisiliečia panelė prie konstrukcinio elemento, bet labai plonas tas profiliukas, tai jeigu ten kažkokia iškrova būtų, tai ten nelaikytų. Bet vis tiek, kad saulės panelė atlaikytų tą iškrovą, tai realiai jos turi būti visos sujungtos, prijungtos prie įžeminimo, pastatytas viršytampių ribotuvas, padarytas kontūras aplink namą, padarytas žaibosauga, viskas sujungta į krūvą ir tokiu atveju ta saulės panelė iškrovos metu tikriausiai atlaikytų. O visais kitais, aš kiek buvau obo šitose seminare dėl žaibosaugos, tai sakė, saulės elektriniai dažniausiai būna šandėts, jeigu pataiko į stogą. Bet kuriuo atveju, jeigu į stogą pataiko žaibas, tai nieko gero tai dažniausiai nepasibaigia, jeigu nepadaryta gerai žaibosauga. Aš taip manau, mums dar ATP reikia čia į kamerai, tai gerai, jį pratraukiam ir tada mes trauksim mūsų saulės batarkių kabelį. Saulės batarkių kabelius mes vesim su gofrą paėmėm 25. Iš šitą gofrą užeis 3 kabeliai realiai, tai užeis mūsų pats DC kabelis, pliusas minusas ir taip pat žeminimo papildoma gysla. Tokių kombinacijų, tokių porų mums reikia 2, nes, kaip ir minėjau, viena saulės elektrinė ant vieno šlaito, kita saulės elektrinė ant kito šlaito, tai tarp šlaito paskui nepatogu sujungti ir šiaip jau nuo kelių, sakėjai, kilovatų geriausiai, kad jas pradubliuot. Šiaip bet pagačiai, dažniausiai, kad ir keli kilovatai, tam tarkim, kad ir 16 panelių, geriau jas padaryti 2 grupės po 8. Tai va, bet kuriuo atveju, bet kokią saulės elektrinę montuodami, geriausiai, kad jos būtų paskirstytos per pusę, ta prasme, vieną pusę, kitą pusę. Bet kokiu atveju, kadangi čia turėsim elektrinės ant skirtingų šlaitų, tai reikia būtinai daryti 2 atskiras grupės, nes saulės apšvieta skirtingai veiks panelės ir skirtingai generuos elektrą. Va taip. Va, jeigu dar bus klausimų dėl saulės elektrinės, tai galite į Instagramą užeiti ir surasti, aš aprašyme paliksiu Irmanto Instagramą. Kažkaip neliko pas mus vietos namie. Reikia pratraukti ilgus atstumus, jau finalinis traukimas, taip pasakant, nes dabar pratraukiam kabelius saulės moduliams, ištiesinam juos va per gatvę, dabar įtraukiam jas į gofrą. Paėmėm 2 skirtingas 25 gofras, įtraukiam kabelį, suviniojam, gražiai išmetam po pakalimu. Ir šiandienos darbai pas mus pasibaigė. Rytoj pas mus čia atvažiuos Irmantas, sutvirtins visus kabelius, nes kabelių valiojasi labai didelė krūva, bet jau dviese čia nelabai ir bus ką daryti. Tai atvažiuos Irmantas, viską sutvirtins. Taip, 5 metrus, ne? 2, 3, 4... 5. Taip. Ir sakei, gofras reikėtų sužymėti, kuris šitas. Aš galvoju, tik ar prisiminsim, kad kažkokią pažymėjom su izolka, a kurį net prisiminsim. Gal užrašyk. Jo, reikia, bet iš šitos pusės reikia žymėti. Arba jeigu turi spalvotas. Izolkas? Žinok, ne, su savim neturiu. Reikia užrašyti ant gofrų kairė dešinė ir viskas. Tik paskui ir taip ir išvesti. Reikės skambintis. Tai, kaip ir minėjau, pravedam šitos kabelius ir šitame objekte jau praktiškai ir užbaigiam kabeliavimo darbus. Dar mums savaime aišku liks atvažiuoti čia ir suvedžioti ten trumpus atstumus, kai jau susuks gipsinės pertvaras. Ir po šito viso lieka pati įdomiausia dalis, tai mūsų įrangos parinkimas ir
jos sudėjimas ir programavimas. Todėl nepraleiskite progos pasimokinti, pasižiūrėti, prenumeruokite kanalą, dėkite laikus, užsukite į mūsų socialinius tinklus ir viso gero, iki sekančio video.